žinai apie kėdės? Nu, kad jos iš tikrųjų penkias kojas turi mažiausiai. Ir katės. Tu matai keturias, bet iš tikrųjų yra penkios. Aš skaičiau. Mokslinio Delfio straipsnį. Penkias kojas. Aš kaip durnė visą gyvenimą galvoju, kad turi keturias. Ir mūsų apgaudinėja visom keturiom. Šakės. Taip ir gyveni su maišu ant galvos. Siaubas. O aš ką sužinojau? Kai mes prasidarėm ausis, lieka ta skilutė, tai pasirodo šitas vadinamasis wormhole'as, juodosios skylės. Ir tą paskui jis siurbė galaktikas ištisas. Eik tu sau! Mokykloj mokė? Ne, nemokė. Iš kur man tokią informaciją sužinot pačiai? Reikia atsikasti pro visus komentarus ir sužinoti. Mano ausise wormhole'ai. Kad aš gyvenime kažką jausis kiščiau. Avių sužymėtų bandamės. Jezu, aš dar neišsėmiau skarų. Eik tu šikt. Jonas iš antro aukšto perskaitė, žinai, mokslinę laidą. Vaistai pasirodo naktį atgyja dėžutėse ir vitaminai. Šoka ir barškaliojasi ten viduj dėžučių ir neleidžia žmonėm miegot normaliai. Tai ir aš noriu tokio miego kokybės. Kai mečiau visus, žinai, vaistus, ar aš bandomasis triušis ar kas, pripratina propagandos. Ui, tau reikia vaistų nuo užkrešėjimo kraujo. Nereikia. Pasityčiajamas iš žmonių. Nu, tu žinojai, mūsų abecelė yra kodas susišnekėti Billui Gatesui su Sorošu ir su reptiloidais. Visi žodžiai, reiškia taip, aš skaičiau mokslo triukšmas moksliniam portale. Tu imi dvi raidės atgal nuo tos raidės, kuri galvoja, kad iš tikrųjų yra ir tai yra iš tikrųjų. O tas paskui dvi raidės yra kaip melas, vat kodas sugalvotas, kad mums įdėtų į smegenis, kad mes atseit tokie valdomi, žinai. Tai mama yra kzgz, nes KLM, A, tai tada prieš tai ZŽ, žinai, ir tada KZKZ yra mama, myliu yra KYGŽ ir viskas. Ir aš daugiau nebekalbu šitą jų bando, avių bandos kalbą, visuglės kleškam, bet ir virškilės reuzuvo. O po kurie prie skleškį gali berėsti neįsinį antro, po šku paracitro. O man pasakė pusėsere, iš tikrųjų mes su drabužiais esam nuogi, o be drabužio apsirengę, įrodė mokslininkai Rusijos. Ta prasme, aš visą gyvenimą vaikščiau su drabužiais ir atrodė, kad aš apsirengus, o pasirodo, taip nėra. Viskas melas, viskas, kad aš gyvenime, kada nors išėčiau į gatvę, neapsirengus, viskas, dabar tai aš normaliai, va, mėgstinis. Mums viską meluoja, gana mus laikyt kvailiais. Bombo, zoška, nesama. Viskas, gyvenime aš nenešiausiu melagingų drabužių.